Ciao, mi chiamo Luca, taip būtent pasisveikinčiau su itališkai kalbančiais svečiais. Dabar esu Sicilijoje, netoli Mesinos miesto, kur švesime dvi kalbės vestuvės. Vesiu jas tarp kitko ir itališkai. Italų kalbą moku todėl, kad baigiau kadaise italų filologiją, taip pat studijavau Turinę. Na, man labai patinka vesti dvi kalbės vestuvės, ne dėl to, kad kalbu dviem ar net keliom kalbomis, nes kalbu ir lietuviškai, lenkiškai, itališkai, angliškai, rusiškai, bet dėl to, kad yra skirtingos kultūros, skirtingos tradicijos ir mes jas stengiamės sujungti. Tai tikiuosi ateityje galėsime bendradarbiauti, kviečiu pasižvalgyti po mano profilį ir iki pasimatymo, ci vediamo in Italia. Ciao!